Be tokių įprastinių aš jau paminėjau smidrus ir aš jas tikrai rekomenduočiau. Tai yra nuostabi daržovė ir tai yra iš tikrųjų lygiai tas pats smidras, kurį mūsų močiutė augino prie gonkų. Ir tai yra toks, atrodo, didelis krūmas, galvojam, kad jis yra dekoratyvinis ir naudojame jo šakeles su tokiais plunksniškais lapeliais puokštėms. Tačiau iš tikrųjų jo ūgliai yra valgomi, tik kažkaip tai mes buvom tą pamiršę. Ir šis augalas iš tikrųjų yra puikus dar ir tuo, kad tai yra daugiametė daržovė, jeigu mes jau auginam kaip daržovė, jinai yra daugiametė, netgi kokių 30 metų gali gražiausiai aukti ir kiekvienais metais tų ūglių mes galime turėti vėl pas save. Tai kodėlgi ne?